Šią savaitę MKL Pulsas stebėjo Karolio Čižiaus SKM KPMG komandos dvikovą su antro MKL diviziono lyderė Jonavos Ramidono ekipa. Rungtynės buvo įtemptos ir vyko taškas į tašką. Po pirmo kėlinio rezultatas buvo lygus. Intriga išliko iki pat rungtynių pabaigos. Anot Karolio Čižiaus, jo auklėtiniai sužaidė geriausias rungtynės šiame sezone, nors rezultatu jis nėra patenkintas. Žaidėme, tai taip galime sakyti, geriau negu jau šiais metais visas kitas varžybas, galime sakyti, vertinčiau teigiamai, nors rezultatas nebuvo teigiamas. Tikrai pritrūko tokių buvo klaidų, savų tokių klaidų, kur padarėm klaidas ir varžovas nuo to gauna labai lengvų šansų užsibaigti ataką. O paskui vėl tenka sunkiai dirbti, kad galėtum apsiginti. Palaikyti abiejų komandų susirinko gausi minia sirgalių, kurie kėlė didelį triukšmą ir taip palaikė žaidėjus. Galiausiai rungtynės baigėsi Jonavos Ramidono komandos pergalė, tačiau SKM auklėtiniam iki pergalės truko vos keletos taiklių metimų. SKM KPMG krepšininkai teigia, kad rungtynės jie galėjo sužaisti geriau ir nepaisant to, treneris Karolis Čižius patvirtino, jog SKM auklėtiniai yra stipresni. Labai daug metimų nepataikėm po krepšių. Po to gal kartais vis neapsigindavom, prasileisdavom, žmonės bandydavom vis atimti ir jie tiesiog vienu žingsniu mus apeidavo lengvai. Sekėsi gan neblogai, tik tai, kad prasimetėm daug metimų iš po krepšio ir tai nulėmė varžybas. Jis sakė kaip tik, kad mes esame geresni už priešininkus, esame stipresni, tais rezultatais mes galėjome dar plus 20 taškų gauti, jeigu būtume visus metimus pataikę. Treneris sakė, kad reikia susikaupti metant metimus visus ir apsiginti reikia, gerai gintis. Ir mus bandė užvesti, kad stengtumėmės. Kaip ir kiekvieną savaitę buvo sužaista daugiau varžybų.